Čia turbūt buvo paskutinis toksai prabangiausias nėrimas ir pasimaudimas baseine. Ate Monkey Forest, ate Ubudė, ate apartamentai ir baseiniukė. Bet aš jau dviratuko pasilgau. Atsisėdau, iškart smagiau. Aišku, vėlai išidėjau, nu bet po festivalis. Bet ką jau darys? Užtat su visais vlogais medžiagą pasibaigiau, tai ramus galiu važiuoti. Faktas, šiandien su tamsa važiuosiu, nes noriu pasiekti pakrantę, šiaurę Balio. Tai kas bus šiandien 5-6 valandos kelio, tai jo, su tamsa tokia. Bet užtat miegosiu ant pakrantės, tai yra bonusų. Dabar tik reikia išvažiuoti iš Ubudo, čia pikas. Kadangi dabar dar jų tas yra atostogos, tai labai daug į Balį suvažiavę ir vietinių. Bet čia sakė, po kelių dienų viskas aprims. Plius dar Ramadanas, bet Ramadaną jau baigė švęsti. Taip ir judam, 4%, guminukus kapoju, cukrų vartoju, jau. Na, kol kas tai smagi įkalnė, nuo sėkai laikosi 4%, tai jokio pervargimo, o biški klasikos, man atrodo parduoda. Jo, taip laikosi dar iki viršūnės 20 km ir tada leisiuosi. Bet dar reikia sukilti 900 metrų per 20 km. Tai matysim, koks staigumas bus ar nebus. Kol kas tai viskas gerai. Kažkoks tik tais toksai garselis yra. Nepiktybinis. Bet abejoju, ar aš jį panaikinsiu. Nu, čia kur kas gyviau ir debesėlio atsirado. Nu, aišku, aš kylu. Jo, kylu. Tai gera tokia atmosfera minimui. Nu, kur. Nu, po biškį kilo. O, dviratininkas. Stabteliau čia į tokią burgerinę. Jaja fried chicken. Baturinė. Kainos neblogos. Pasiėmiau tą Paya 3 komplektėlį. Burgeriukas. Žodžiu, atsigerti. Dar ten kažkas. Už kiek čia 1,5 euro. Jo, kainas geros. Kaip nuvažiuoju toliau nuo Ubudo, tai visur kainas geros. O pačiam Ubudė tai nėra pigų pavalgyti. Nu, pagrasme, kaip Lietuvoje, kai kur ir brangiau. Nu, žino, kad ten daug atvaro baltodžių, tai ir kelia kainas. Čia jau nuo šaliau. Jo, tai va, gyvenau čianais. Čia tokiai zigzagais, nes matot, realiai visas reliefas yra taip, čia kalnai ir visi keliai taip va eina horizontaliai. Tai dabar jau tiek suvariau. Liko va šitą tokią atkarpą kilimo. Ir tada jau leisimės žemyn čianais. Tai čia jau bus visas nusileidimas apie 1,5 tūkstančio metrų. Dabar reikia pasiekti ežeriuką. Žodžiu, šiandien su tamsa. Aš ir tam šiuo atsikelsiu.
kad realiai dienos metu galėčiau jau keltų išplaukti iš Balio. Mokosi moteris šokius. Nu čia, man atrodo, jei neklystų, Balis kaip pati sala turi daugiausiai švenčių iš visų Indonezijos salų. Virš 100 ar kažkas, kad ta prasme, nesveiki skaičiai, jie čia švenčia, ceremonijos, keliai vis uždaryti. Ir iš tiesų tai atsiranda problema patiems baliečiams, nes jokie darbdaviai nenori baliečių įdarbinti, nes sako, prasideda darbas, pirmadienį ateina, žiūri antradienį, trečią nebuvo, tai kur buvai, tai šventė. Paskui vėl, tai šventė, tai ceremonija. Ta prasme, nedirba, nes turi dalyvauti šventėje, ten ceremonija ir dar kažkokiam ten ėjime. Tai sakė, va kokie va darbdaviai iš Džiavos ar kitų salų, sako, nieks nenori primt paliečių, nes visiškai nėra jokio darbo našumo. You from Litauen? Huh? You from Litauen, Lithuania? Yeah, I'm good friend with your friend because I live in Norway. Norway? With Justin from Lithuania. I text you one time, you go to Bali. I live in Norway. I see you in Norway also. With Justin? Justin, that's my friend from Litauen. So I saw you, I text you, you come to Bali, you text me, I'm gonna barbecue and I teach you surfing in Mudewi. I saw you put story on my place, but I wasn't in the plane. So I come for holiday 1 month. Nice. So I'm gonna make you video. Alright, so we're living in Bali? I'm living in Bali, but I fly on Monday to Norway. Bro, you done a good job. Everything, all your story, I follow you. Thanks. I text you today, you follow me back, keep in touch. Yeah, I mean, I'm not all the time checking, but I will, yeah, you text will. You back, yeah, I will. I'm gonna text my mom to make me photo with you and send to Justin. Nice. Good to see you, bro. Oh, this is Justin, actually. But internet so bad, yeah. I think you know it, but he was talked to you before. Give you some money and everything. Yeah, I remember. But fuck, man, you done a good job, bro. I'm really happy to see you. Yeah, I'm going to Jakarta. Yeah, hey, name is Brenda, you LinkedIn, Litauen, Lithuania, back Norway, Academy. Oh. I am in luar negeri, Indonesia. Bicycle. Where are you? How are you? I am bicycle around the world. Seluruh dunia, playing dunia. Crazy. Alright. So happy to see these guys. You want something? Vegetarian or whatever? No. You need something? What you need? I just eat it on the corner. Yeah, I just finished eating. Yeah. But bro, I respect what you do. Thanks. It's amazing, bro. Not easy. You inspire so many people. I guess. Yeah. I guess. So many people, bro. The dead ones take photo. Right. So I live from here like 4 hours drive. You didn't pass my place. I saw you make story with the good wave. Yeah. On the rest deal. Close to the petrol station. That was 1 month ago. Yeah. That was where I'm from. The surfer place. Yeah. So actually, I'm going to this way, but by the north coast. So I would just cross all the island till the coast. Yeah. And then till the ferry to Java. To Java. Yeah. So this way you're gonna go? Yeah, like in 2 weeks I will reach Jakarta and will finish my trip in Indonesia. So you're gonna back to Jakarta again? Yeah. You're crazy, man. If you, when you're gonna pass that way? When?
I mean, on the north, on the north side. On the west side, you're gonna go here or go around? Go around. Ah, you go round, round. Yeah. Well, good luck with your trip. Bro. Yeah, okay. Nice to meet you. You too. I hope to see you in Norway. Yeah, maybe. Okay. Take care, yeah. Yeah. Take care, ciao. Bro. Thanks. Crazy. No, it's not. Santiago. High level shit, kai jau turi sėkėjų around the world. Eina savo, nesitikėjau. Na jo, linkėjimai Justui į Norvegiją. Nu iš Norvegijos, Norvegijoje daug sutikau lietuvių. Tai kartais net jau visur neatsimenu, bet laimį šiaip esu su daug nusifotkinę selfie, tai atraščiau gal. Bet tai va, atsitiktinai, bam, važiuojant. Geras. To buvo galima tikėtis, pradėjo lyti. Nu ką, pakilau kalnus ir viskas, į debesį lindau. Bet už, nu dar čia nais turbūt taip 10 km. O paskui prasidės leidimas. Nenustepčiau, kad ten būtų vėl giedra. Turbūt taip ir bus. Nes kad taip pilnai visą salą apimtų debesis ir visur lytų, nu, retokai būna, retokai. Tai šiaip, tokia yra taisyklė Balyje. Nori visą laiką gerų oro, tiesiog apsistok pakrantėj, o ne salos centre. Aišku, čia temperatūra jau 20 laipsnių, jau su maike nepasėdėsi, reikia džempo. Tai vieniem patinka, bet tie, kurie nori karščio vandens, tai renkasi pakrantės. Bus biški saugiau. Gaila, kad jau tamsu. Privažiavau tą ežeriuką. Biški matosi. Čia dieno šviesa gražiai turėtų atrodyti. Bet kalnai ir dabar gražiai atrodo. Tokie aplipę debesėliais. Jo, tai čia jau vienas paskutinių aukščiausių taškų. Nu, dar turėsiu porą šimtų metrų sukilimo. Tada leisimės. Švieselė gerai šviečia. Pulsuojančiai. Na, aš retai naktimis važiuoju, tai nelabai man iš tiesų reikia tos šviesos, bet va, kartais tikrai praverčia. Ypatingai iš galo, nes jie kai lekia. Ypatingai va, šitos net ne fūros, sakyčiau, o keleiviniai autobusai. Jie kažkaip pradeda maršrutizuoti po 12 nakties. Gal be keleivių, bet kai lekia, tai ta prasme net nežiūri. Tai švieselė gerai. Ok. Kitas reportažas iš išleidimuose. Nu ką. Viskas, principe, prasidės leidimasis. Nežinau pradžiai nežinau, ko labiau, kas labiau man patiko. Ar kilti geras 4 valandas į viršūnę, ar leistis, kai prasidėjo, kiek čia laipsnių? 18. Jo, 18 laipsnių. Nes, blembački, visa šlapės, maikė, ta prasme, keura. Ir tai pradėjau leisti, kai šaltukas suėmė 18 laipsnių, einu savo. Bet dabar jau gerai, ta prasme, biškį pradžiavau. Paskanas dabar lenktyniauja. Dalyvauju varžybose. Šiaurės Amerikoje, vakarų pakrantė, tai gaunasi 2,5 tūkstančio kilometrų. Ir jisai visus lenkia 200 kilometrų. Tai
crazy. Gali Taskaną pasiekti. Aš čia juo pasidalinau, pašotautinau. Žiauri varo bičas. Visi čia jį palaiko. Tai jau jūs, kai žiūrėsit vlogą, tai jis jau bus pirmą vietą laimėjęs lenktynėse. Žodžiu, pasiekė Taskaną. Galit rasti per mano Instagramą jį. Ta prasme, jisai sugebėjo 1 km numinti be miego. Žvėris. Askanas yra žvėris. Mes tada, kai susitikom Vokietijoje, jis tada varė Nordkapą, jam tada nepavyko. Paskui 2 kartą varė žiemą, pavyko. Ir paskui aš jam papasakau apie tas lenktynės Nord Cape 4000. Tai stembliamočkė gerai varė, bet jam raumenis parėjo kaip tik Lietuvoje. Jo, prie Jurbarko ar kažkur, jis ten varė belė kiek, po 2 ar 300 km per dieną, ten non-stop, praktiškai be miego. Tai žodžiu, jis ten daugiau informacijos yra prikėlęs į savo Instagramą, tai kam va įdomu, ultra, nežinau kaip jį vardinti, raideriai, no sleep, tai Askanas yra tas žmogus. Jo, kai keliauju, tikrai daug įdomių žmonių sutinkiu. Nu, išskyrus Indoneziją, ne vieno dviratininko. Gerai, šaika, leidžiuosi nuo kalno. Leidau nuo kalno. Buvo momentų intensyvių, bet šiaip smagiai. Ir pirmas dalykas, ką pamačiau, tai vėl GFC hamburgerinė, ta pati. Šiandien aš ją uždominuoju. Tai pavalgysim vakarienę, nes jau vėlokai. Nežinau, ne kiek valandų. 8, 9, apie 9. Nes jau užskrandis burzgė. Nori pavalgyt. Ir vėl šilta. Vėl galima būti su Maikė. Nes ten viršuje tai taip prie 18 laipsnių nelabai. Reikia striukytis. Užsisakiau tokius vištienos dešrelės. Galvau, kad bus grinai pati vištienos iešmiukai, bet žiūriu dešrelės tiesiog. Nu, bet ryžių ir kažkokį brisgalą. Bet šiaip dešrelių irgi nelabai jau kada ir bevalgiau, tai skaniai sulygs. Jis sakant, dešrelių ir nevalgiau visoje šitoje Indonezijoje. Atrodo gerai, eglutės. Eina savo, miego traukia belė kaip. Tai žodžiu, radau čia nes tokią gan tylią vietą. Daug neblūdinau, tai čia išvažiavau per tą visą kelią. Iki pat pakrantės, čia pavalgiau, čia pavažiavau ir iš karto radau prie vilos toksai plotelis žolytės. Ir nors šiandien šiaip yra karvės mėšlas tokio surinkimo vieta, tai aš labai šalia jos. Bet dzin, šiandien vila tokia fancy labai aptvirta, betoninė siena. Tai jo, čia išmiegosiu. Dėsim toliau. Iki kelto šiam kilui rytoj. Mažai kalniukų. Buvo kalniukai visi per vidurį. Ir čia nais šiauriau. Per visą salą eina.
Tai čia lygu, palei pakrantę visur lygu. Nu ir jo, bet tai visur taip. Ir javai beveik tas pats. Tai viskas, susirašau kilometrus. Jau vlogą rytoj sumontuosiu, jau šiandien batai. Nu, aišku, sukilau 1500 metrų, tai visai normaliai, bet nenuvargau. Tiesiog šiaip kažkoks nuovargis, miegas. Jo. Gerai, hebra. Ačiū, kad buvot, kad sekat, kad žiūrit iki rytojus.